Projekto idėja gimė palengva, tiesą sakant, kalbantis su kitais žmonėmis, atvykstančiais į mūsų miestą, su užsieniečiais, vis kirbėjo tokia mintis, o kuo tas miestas įdomus yra, kaip mes jį galėtume pristatyti, kitiem pasakyti, kas įgarsina. Ir tada gimė idėja, kad mes turime žmonės, kurie iš tikrųjų garsina tą miestą. Ir Šiauliai yra, bene pirmasis miestas pradėjęs teikti tuos garbės piliečių vardus ar titulus, kaip mes pavadintume. Pamatėm, kad tikrai yra daug informacijos, daug medžiagos. Pasidalinom tą mintim su savivaldybe. Jie pritarė tą idėją, taip gimė projektas. Komandoje dirbo beveik visi Šiaulių valstybinės kolegijos vadybos komunikacijos katedros dėstytojai. Tai Jurgita Macienė, Rita Jakutienė, Violeta Stasienaitė, Gintarė Kulbeckienė ir Silvija Papurelytė Klovienė. Turėjom savanorės moksleivės, kurios mums padėjo rinkti. Turėjom žmonių, kurie iš tikro pritarė, palaikė, padėjo. Ir šiandien pristatysim tą produktą, kurį gavom, pamatysit, įvertinsit. Idėjų buvo pradžioj visokių, bet aišku ir laiko tam tikros limitas. Nutarta buvo remtis tais oficialiais šaltiniais, kurie yra. Tai yra laikraščiai, žurnalai, savivaldybės turima archyvinė medžiaga, kuri renkama apie garbės pilietį, apie kandidatus, iki kol jie tampa garbės piliečių, kol išrenkamas. Tai daugiau tokiais, bet ta visa medžiaga, ji tarsi buvo, bet jos nebuvo vienoje vietoje. Skaitant tos laikraščius įvairius mums teko surinkti ir mes svetainėje pristatysim, šiandien matysit, yra įdomus faktai apie garbės pilietį, tiesiog kaip apie žmogų. Tai tos detalės, kurios kartais, tiesiog mes ir pačios nustebome, kad pasirodo, jis mėgo tai ir tai, nors visiškai nepanašu, jisai nei siejasi su jo profesija, nei su jo esama veikla. Iš 42 bent pusė jų yra dar su mumis. Na, o šiandieninis renginys yra irgi tokia galimybė jiem irgi galbūt susitikti vieniems su kitais, pamatyti, pabūti, mums patiems pasidžiaugti irgi tuo, kas padaryta. Šitame projekte man teko dalyvauti kaip konsultantų ir ekspertų, kuris net pasidalintų pastabomis ar savo patarimais. Ir iš tikrųjų projekto rengėjai Šiaulių valstybinė kolegija susidūrė su, savo išsikėlę, sakyčiau, grandiozinį uždavinį. Reikia reprezentuoti miestą, reikia pristatyti garbės piliečius ir kaip viso to tokio, garbingo reikalo, kurio žodis pačiame projekte yra garbė, nesugadinti, pasirinkti tinkamas priemonės. Ir iš tikrųjų galutinis rezultatas, žiūrint iš šono, labai džiugina. Vienas dalykas, jinai iš tikrųjų reprezentuoja Šiaulius ir parodo, kokie Šiauliai yra įvairiaspekčiai per čia gimusius, augusius, subrendusius žmonės. Tai pasirodo yra ir kūrybos, ir mokslo, ir meno, ir verslo miestas. Kitas dalykas, projekto pristatymui pasirinkto labai patrauklių priemonių, tai yra internetinis puslapis. Ir šitas puslapis iš tikrųjų praturtina žinojimą apie Šiaulius. Nes pasirenkat kažką sužinoti apie garsią pavardę, pavyzdžiui, apie Adamkų ar kokį kitą žinomą asmenį, kažkas tai sužinos apie šito žmogaus ryšius apie Šiaulius. Galbūt ne visada žinojo, kad šitas žmogus yra susijęs su Šiauliais. Greta manęs garbės pilietis, visų pirma norėčiau tai pasakyti, ir galbūt dalis šiauliečių nežino, jog vyskupas yra miesto garbės pilietis, šventės beje 70 metai. Kolegija ėmėsi to darbo, ačiū jai, tai vadinasi jau ir jaunimas išgirdo, jau ir pamatė, įsilieja, įsiplečia įvairios iniciatyvos visose srityse, o šitą iniciatyvą tikrai labai vertinu, labai dėkoju, bibliotekai labai dėkoju šitas erdvės. Visada smagu, kai smagu, tai va šiandien yra ta diena, kai smagu. Manau, kad popiežiaus mintis pasitvirtina, kad mes turime žiūrėti į šaknis, o čia yra, žiūriu, ir Valdas Adamkus prezidentas, tai mūsų šaknis, kurie tikrai davė šiam miestui tokią nepaprastą garbę. Išaukštinimą šito miesto. Tai kiekvienas, kuris išrinktas garbės piliečiu, mes turime darbuotis tikrai vardan tos Lietuvos ir Šiaulių miesto garbė. Atvirai pasakius, tai turbūt tiek mes, tiek va, čia dauguma šitų žmonių mes dirbam ne dėl to, kad mus liaupsintų. Tiesiog mes toliau dirbam savo darbą. Bet kada daug metų pradirbi savo darbą ir tu esi pastebėtas miesto,
netgi ne respublikos, o miesto, tai yra labai svarbus dalykas. Gal ir nereikia, kad čia kiekvieną kartą mus liaupsintų ar panašiai. Būtent mes tais metais tapom garbės piliečiai. Mes labai džiaugiamės visais piliečiais, kurie tampa vėliau už mus. Ir iš tikrųjų tai yra labai labai gražus renginys, labai gera nominacija. Tai mūsų gyvenime su Romu, su mano vyru, tai yra pats didžiausias apdovanojimas. Daugiau aš nežinau, ką mes gautume. Mes ir metų mokytojai esam buvę, ir kultūros premijos laureatai, bet tas apdovanojimas yra pats svarbiausias.